Tai mano istorija ir sunkiausia akimirka mano gyvenime. 2023 m. gruodžio 15 diena – data, kurios niekada nepamiršiu. Ta vakarą turėjau viską, ko maniau esant reikalinga – namus, verslą, šeimą ir svajones apie ateitį. Jaučiausi saugi ir tikėjau, kad mano gyvenimas stabilus. Naktį viskas pasikeitė. Vienas telefono skambutis ir vienas sprendimas viską sugriovė. Kai ryte pabudau, man nieko neliko. Neturėjau nei namų, nei verslo, nei saugumo, tik drabužius, kuriuos vilkiau. Vos per kelias valandas praradau viską ir atrodė neįmanoma suprasti, kaip tai galėjo nutikti taip greitai. Šią istoriją nesidalinu dėl užuojautos. Dalinuosi jie kaip įspėjimu, kad kiti galėtų pasimokyti iš mano patirties ir išvengti tos pačios klaidos. Kažkuriuo metu naktį suskambo mano telefonas. Tai buvo tik vienas skambutis, bet jis turėjo pasekmių, kurių tą akimirką nemačiau. Pokalbis buvo trumpas, bet sunkus. Turėjau greitai priimti sprendimą. Tikėjau, kad renkuosi mažesnę riziką. Tikėjau, kad vėliau galėsiu viską ištaisyti. Šis įsitikinimas man kainavo viską. Per kelias valandas mano susikurtas gyvenimas ėmė griūti. Susitarimai buvo sulaužyti, pasitikėjimas išnyko. Sistemos, kuriomis priklausiau, iš karto žlugo. Ryte žala buvo padaryta. Kai pabudau, nebebuvau tas pats žmogus, koks buvau praėjusią naktį. Neturėjau namų, į kuriuos galėčiau grįžti. Mano verslas dingo. Dingo saugumo jausmas. Stovėjau apsirengęs tik savo drabužiais ir bandžiau suprasti, kaip visas gyvenimas gali išnykti per vieną naktį. Šokas pakeitė baimę. Tyla pakeitė tikrumą. Vis klausiau savęs, kaip tai įmanoma. Kaip metų darbas gali išnykti per kelias valandas, kaip vienas sprendimas gali viską ištrinti. Nebuvo atsakymų, tik pasekmės. Sekančios dienos buvo sunkiausios mano gyvenime. Jaučiausi tuščia, sugėdinta ir pasimetusi. Vėl ir vėl prisiminiau tą naktį, norėdama pakeisti bent vieną akimirką, bent vieną žodį, bent vieną pasirinkimą. Tačiau realybė nejuda atgal. Lėtai supratau kai ką skausmingo, bet svarbaus. Ne visko praradau vien dėl blogos sėkmės. Praradau, nes pasitikėjau be apsaugos ir elgiausi iki galo nesuprasdama rizikos. Ši istorija ne apie pinigus ar turtą. Ji apie tai, koks trapus iš tikrųjų yra stabilumas. Dalinuosi tuo ne dėl užuojautos. Dalinuosi tuo, kad kiti galėtų stabtelti prieš priimdami skubotus sprendimus, prieš aklai pasitikėdami, prieš patikėdami, kad sėkmė yra amžina. Visko praradimas per vieną naktį išmokė mane pamokos, kurios jokia sėkmė niekada negalėtų išmokti. Šiandien aš viską atstatau iš niekur, atmerktomis akimis ir sunkiai uždirbta ištimtimi. Tai, ką praradau, nebeatgausiu, bet tai, ko išmokau, gali išgelbėti ką nors kitą nuo tokio pačio likimo. Štai kodėl šią istoriją reikėjo papasakoti. Draugai, prisiminkite mano patarimą. Niekada neskubėkite. Daugelį metų sunkus darbas gali būti sugadintas per akimirką, jei priimate sprendimus spaudžiamai ar panikuojant. Kai jūs apima baimė ar nerimas, svarbu sustoti. Niekada neskubėkite priimti sprendimų, kurių iki galo nesuprantate. Neskubėkite, net jei žmonės jūs skubina. Pasikalbėkite su žmogumi, kuriuo pasitikite. Užduokite klausimus ir atidžiai perskaitykite kiekvieną dokumentą. Jei įmanoma, kreipkitės teisinės ar profesionalios konsultacijos. Nepasikliaukite vien žodiniais pažadais, net jei tas žmogus jums artimas. Pagalvokite apie blogiausią scenarijų, ne geriausią. Ramus ir apgalvotas sprendimas yra saugesnis nei skubotus. Draugai, šią pamoką išmokau skaudžiai. Vienas skubotus sprendimas man kainavo namus, darbą ir saugumą. Atminkite, kad laikas nėra jūsų priešas. Panika yra. Įkvėpkite, atsitraukite ir priimkite aiškų sprendimą. Nuo to priklauso jūsų ateitis. Draugai, atsiprašau jūsų visų, kad nepasakojau jums savo problemos ar to, kas man nutiko, bet iš mano istorijos turėjote suprasti, kokią klaidą padariau, kad mane įskaudino.